Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Labas, Zuki. Sveikas, Zuikutė. Šiandien yra nepaprastai reikšminga ir didelė diena. Kodėl? Taip. Todėl, kad šiandien, lapkričio 3, kai mes įrašinėjom šitą epizodą, sukanka lygiai metai, kai mes pradėjom Bačiulis Ramanauskas videokastą. Ja. Per tuos metus mes tapome daugiausiai rėmėjų Patreonio turinčią laidą Lietuvoje. Mhm. Patekam į šimtuką pasaulio Patreonio. 97 berods vakar buvom. Mhm. Čia visam pasaulyje turi, kad galvoju. Ja. Šalia to, supranti, mes uždirbom daug dešimčių tūkstančių dolerių. Na, tiesa, dar iki šimto biškį trūksta. bet trūk... Jo, tai padidinkit rėmimą. Ne, bet šiaip esam dėkingi patys savo, esam labai dėkingi jums. Mes, aišku, jums pirmiausia dėkingi. Mes nesitikėjom tokios geros fan bazės, ja. Nes akivaizdu, kad trūko, dešinės minties niekad netrūko, bet protingai, gražiai suformuluotos, tiesiog nebuvo. Pasakyti, Bačiulis gražiai kalba, žinau, kaip to liežuvis apsiverčia. Supranti. Aš atsimenu tą dieną, žiūrėkite, kaip buvo, trumpai mes pereisim prie temų, jas matot, kaip buvo, kažkada aš Audriui turėjau laidoj žinių radijoj, tas buvo prieš 3 metus gal, po to aš jį turėjau laidoj Info TV, LNK grupiai, ir tada atėjo reitingai, aš buvau nustebęs, sužinojęs, kad Audrius sutraukė žmonių, ir tada prieš metus spalio kažkur pradžioje aš tave vėl pasikvičiau žinių radiją. Ne, tai, tu biškį jau paprašiau, mes atšnekėjom žinių radijui tą dieną. Čia praeitų metų spalio. Jo, praeitų metų lapkritį turbūt. Lapkritį mes pradėjom šitą... Ateisingai, dabar... Netrukdyk, aš galbūsiu padrionas. Tai va, ir aš galvoju, jeigu dabar vėl bus, jeigu bus taip, kad aš grįžtu namo ir pašėrinu tą laidą žinių radijų, ir jeigu bus komentarų, kad kaip gerai, bet kaip trumpai, viskas, darau Patreoną, ir taip ir įvyko, skamino Audriui, Audrius buvo skeptiškas. Aš visą laiką buvau labai skeptiškas, nes aš iki šiol dar negaliu patikėti, kiek yra žmonių, kurie pasirengia valandą ir daugiau laiko sėdėti ir klausyti. Nes to trūko visą laiką. To trūko. Ne, matai čia kur yra. Aš esu rašto žmogus ir aš esu skaitimo žmogus. Ne. Dar esi viskio žmogus. Tai čia daug kur. Ir vyno yra laus, supranti, ir netgi žalios arbatos. Taip. Bet esmė ta, kad aš niekados, aš apskritai nežiūriu televizoriaus. Ir aš visada, kai būna kokios ten, tarkim, pokalbio laidė, kurie visi sako, oi, čia buvo gerai, aš palaukiu, kol atsiras jos transkriptas internete, o jie dabar visada daromi. Ir aš tą laidą, kuri trunka valandą laiko, peržiūriu per, 10-15 minučių, tarp aš perskaitau ją. Jeigu kažkas atsiranda įdomaus, aš įsiskaitau tuos žodžius. Aš niekada nepriminėjau iš garso. Ir štai, todėl daugybė žmonių mane jau irgi daug laiko kalbindavo, Audriu, nu tu pradėk, aš galvoju, Jėzus Marija, nu kas gali žiūrėti? Gali, ir dar aš jį kalbinu, ir jūs dar jį papušinkit, tegul rašo knygą į išgamą, tegul netingi, tegul rašo knygą, aš jam sakau, nu į savaitę tu parašyk, nu 5 A4, nu gerai, nu 4 A4, taigi tu po metų turėsi knygą. Tu žinai, ir kažkuriam renginį kažkoks geras... Jo viešų ryšių kažkoks vaikinas, protingas buvo kažkam renginys, pasakė statistiką, boba Varšavkė per mėnesį ar panašiai parašo knygą, spausdėdama savo iPhone žinutę savo kitom Varšavkėm. Čia, nu taip, supranti, knygą parašo. Gerai, baikim girti save, pereikim prie reikalų. Tai Vladimiras Laužius padarė... Tokį nuskambėjus interviu su Pozneriu. Koks Pozneriu vardas? Vladimiras Pozneris. Pozneris yra pagarsėjus į šiukšlę, bet ta šiukšlė yra pavojinga tuo, kad jis yra sofistikuota šiukšlė. Jis turi žodyną ir jisai yra sofizmo ir demagogijos aukštumas. Išrėk. Čia, iš tikrųjų, bent jau siauruose sluoksniuose, kuriuose dalyvavo aktyviai garsiausi Lietuvoje viešųjų ryšių specialistai, kaip Baranauskas ir Mykolas Katkus, taip pat tokie, kaip, na, sakim, taip, siauruose sluoksniuose Facebook'o plačiai žinomi intelektualai, kaip Kazys Preikšas, nu, kaip tu. Ja. Ir nu, Rytis Zemkauskas, tai irgi suprantu, pripažinkim, taip, intelektualas, garsus. Be, nepaisant to, kad ketina daryti interviu su išgama, gerai? Taip. Ir štai, nuomonės, mano dideliai nuostabai supranti, buvo tokios maždaug, o kas čia blogo nutiko? Nu štai Vladimiras, geras intervuotojas. Suraitė Pozneriu. Pirmiausia, jisai
paprašė interviu pas Vladimirą Poznerį, kuri praktiškai visa ta chabra, kuri diskutavo, vadinė žurnalistų. Tai iš esmės, jau vien tas dalykas, kad Vladimiras Pozneris vadinamo žurnalistų yra milžiniška Kremliaus propagandos pergalė. Mhm. Nes Pozneris niekuomet gyvenime nebuvo žurnalistų. Jisai buvo sovietinio agitacijos ir propagandos sistemos labai aukšto rango asmuo. Čia reikia ką žinot. Pozneris sapskai yra gimęs Prancūzijoje. Mhm. Jo tėvas berods iš Lietuvos kilęs žydas, nes viena iš jo turėtų pilietybių buvo Lietuvos Respublikos iki karinės. Mhm. Taip, bent jau taip sako Federalinio tyrimų biuro kontržvalgybos dokumentai.